Sveiki, Audriu. Sveiki, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remate. Laikomės Ukrainą. Pradedam antrą karo mėnesį. Ukrainos, aš manau, turbūt niekas nesitikėjo, kad už tai užsitęs daugiau dviejų mėnesių ir svarbiausia, kad praėjus dviem mėnesiam, Vieną mėnesį. Kad, tai, kad praėjus mėnesiui, daugiau nei mėnesiui nuo karo pradžios. Iš esmės, Rusija yra pasistumėjusi tiek, kad jis pasistumėjo turbūt per pirmą savaitę. Ir tai, kaip šią savaitę užšnekėjo Rusijos generalinio štabo atstovas, jo dabar nebe Gerasimo ir nebe Šoiguoina, dabar kažkokiu tai išleido eilinį generolą. Nu, čia skamba taip juokingai eilinis generolas, bet iš tikrųjų tokiuose vietuose kaip generalinis štabas, jeigu tavo ant pečių yra mažiau maršalo žvaigždės, tai tu esi eilinis generolas. Ir čia ne vien Rusijoje, žinok. Aš tą patį skaičiau, žinai, apie Amerikos štabų komitetą ir O kas Amerikoje ir maršalo atitikmuo, kad jau pakalbom? Keturių žvaigždės. Keturių žvaigždės, tai jo. Vis tiek generolas. Taip, taip, bet keturių žvaigždės. Keturių žvaigždžių generolas, taip, okei. Okay. Ten, kai buvo konfliktas tarp šito Trumpo nacionalinio saugumo patarėjo, kuris buvo trijų žvaigždžių generolas, supranti, su kitais, kurie buvo keturių žvaigždžiai. Ten buvo labai geras straipsnis vienam iš Amerikos tų prie karinių, sakykim, taip žurnalų, tai yra, kurie ne žinybiniai, bet apie karinius dalykus rašo. Nebuvo aš, nekas sakot, McMasteris, ten visų Metiso ir kitų akysą, tai buvo tiesiog, nu, vat, eilinis, pas jam viskas. Jeigu tu yra keturi žvaigždžiai, kurie yra dievai, o visi kiti yra eiliniai. Tai šį lygį tas pas, ir ką jisai pasakė tas eilinis generolas rusų, kad matote, Rusijos karinės pajėgos sėkmingai pabaigė pirmąjį etapą, Ir dabar perėda prie antro etapo Donbasą, kad jie pasirodo, jie visiškai neplanavo užimti nei Kijevo, nei Charkovo. Jie neturėjo tokių planų. Na. Čia tik tai kaustomieji veiksmai buvo. O dabar jie dabar užsims maždaug Donbaso grupuotės apsupimų ir triuškinimų. Ne, mes puikiai žinom, kad tai yra briedas, vien todėl, kad labai gerai atsimenam, ką šnekėjo dar iki karo, tokie veikėjai kaip Lukašenka, kuris puikiai suprantam gaudavo iš pirmų lūpų informaciją, kuris pasakė Solovjovui, kad 3-4 dienos, žinai, ir tas Volodė Zelenskis pabėgs kažkur, tai žinio, Kyvas bus paimtas. Ir tas pats Solovjovas, kuris, aš dabar nežinau, ar jisai pirmiausia darė interviu su Lukašenka, ar čia jau po to buvo, bet kovo 22 dieną, tai yra porą dienų iki puolimo, irgi pas savo laidoje pasakė, tai mes čia, žinai, akim mirktelsim ir paimsim Kyjevą. Čia klausimų nėra. Ir čia tokių galima ir daugiau prilinkti, bet aš jau imu tokius riebiausius pasakymus. Na, tai yra paprasčiau šnekant, žinai, kaip ten ta pasakė čia apie lapį ir vynogės, žinai, kurios biškai per žalios. Ir todėl lapį nebesistengė jų suvalgyti. Na, ir žinai, aš kuo toliau, tuo labiau optimistiškas darausiu. Nors, žinoma, mes neturim pamiršti, kad Rusija vis tiek yra, dar turi pakankamai daug pajėgumų, kad Rusija kol kas vis tik tai, jeigu mėsim visą kovos veiksmų frontą, Rusija dar turi iniciatyvą, tai yra dažniau jinai sprendžia, kur ukrainiečiam teks reaguoti, negu jai pačiai tenka reaguoti ukrainiečių kontraveiksmus. Na ir svarbiausia, Rusija dar tebe turi toliašaudžių raketų, kuriomis jau prie kito, kas šaudo į atskirai paimtus bukus, kas mane realiai šokiravo. Į bukus? Nu, ne, nu, stovi laukia bukas, nu, vienas paleidėjas. Ukrainiečių. Ukrainiečių. Nu, reikia manyti ukrainiečių, žinai. Ir jį, ką labai susprogimas, na, aš, pirmiausia, mano pirma mintis buvo, kad čia rusai paleido eilinę klastoti, nes jau taip yra pasireiškė tu. Nes kada pas juos pradėjo darytis reikalai blogai, jie pradėjo krauti, na, į tos jų kontroliuojamus publikus, kaip jie vadina, tai yra internetus visokiausių, žinai. Kadrus, tipo, maždaug mes čia subombardavom ukrainiečių bateriją, mes čia subombardavom ukrainiečių kažkokį tai punktą, kur kai kuriuose iš vis nesimato, ką ten subombardavo, tiesiog šiniai sprogimai kažkur miške. Nu, vieną konkrečiai aš pagalvoju, kurį tiesiog klastuotę padarė. Tai yra stovi tarsi haubicų baterija, tai yra laukas,